Mas é que achei, que achei. Čia... Aukštesnį diržai. Ginasi diržus, kažką daro. Ir jie leis maždai pasimušti. Ką čia dabar darysi maždai? Ką čia darai? Su batus užsidėk geriau. Patogiau bus. O kam reikia šitų va dalykų? Aš kovai. Iš ką kovosi? Iš jų, su jais kovosi? Žiūrėk, kai čia kieti jie visi. Mūšasi. O kaip čia mūšasi? Tranko į orą kažką. O čia kažkaip... O, kirvis, kirvis. Iš šono. Tuš, tuš. Čia stovo viršui, nes žiūri žmonės. Opa. Karviu. Aš jau iš šitą mokytą. Kokį čia mes muštis? O jo. Tipo, kokius porą žiūrėjau, kad metimo būtų. Aš žiūrėjau, kad kitas patys permitai ten lengva, nes... Tai jau grybo. Lengva žodis, tai čia. O pavargai ar ne? Tada kraujas matas. Tai kaip maždai laimėsi kovą pirmą? Laimėsi kovą. Pirmą savo gyvenimo kovą. Čia ne dėl to, čia tiesiog reikia kovoti ir viskas. Nes jie negali kitaip išsilaikyti diržą, jeigu nekovoja. Jeigu neturi jų faršo. Pakovo turi. O tu senais kalbės? Bet taip pala. Maždai, tada klausimas, jeigu tu laimėsi kovą, tai tu iš karto antrą diržą išsilaikai? Ne. O jeigu jie pralaimi kovą, tai jie neišsilaiko? O kur tu gali smūgiuoti? Korpusą? Į galvą negalima. Į korpusą gali smūgiuoti? Spirti iš kojas, kur gali. Į galvą gali spirti? O kojas negalima? Spirti į kojas negalima? Bet į galvą gali. Tai į kojas bet kas pataikysi... galvo, bet neiškepsit. Bet jeigu per galvą žemės, tai galiu pataikyti, gal kažkas vėl? Užsidėti, kaip kas man altas, judėti ir turi dar kovoti, žinoma. Na gerai, stebėsim tai.